diena. Man malonu, kad šitiek daug žmonių, vaikučių ir tėvelių susirinko į mano koncertą. Kaip čia suprasti? Atsiprašau, kas jūs toks? Aš, dėdulė klounas. Kaip suprasti, čia ne klounų teatras, čia šiandien vyks koncertas. O tai kas tu tokia? Evelina. Evelina! Taip. Nu, reiškia, aš čia pataikiau. O kur jūs turėtų pataikęs? Aš norėjau vest tavo koncertą. O tai mes nesitarėm, kad jūs vesit koncertą. O tai ką, negalima? Ne, palaukit, nepabėkit. Žinot, kaip mes susitarėm? Jūs veskis koncertą, o aš dainuosiu, bus daug labai svečių pas mane atvažiavę, yra svečių labai. Tikrai? Taip. Tada vesiu. Oi, ačiū. Bet tu matėjai, Evelina, kas darosi. Iki galo salės ir dar už salės durų žmonių pilna. Tai ką, jie visi į tavo koncertą susirinko? Jūs visi į Evelinos koncertą? Taip. O kiek vaikų? Oi. Tai turbūt labai geri visi buvo, jeigu jūs mamos ir tėtės atsivedė į Evelinos koncertą. Geri būt, šaunuoliai. Klausėt mamyčių? Tėvelių klausėt? Močičių klausėt? O sriubą ar valgėt? Na gerai, greitai pakelkit rankas. Pakelkit rankas visi tie, kurie sriubos nevalgė. Tai ką, alkani neišsėdėsit iki koncerto galo. Aha. O sakykit, mankštą ar darėt šiandieną? Nedarė, tai kaip jūs galėsit ploti Evelinos koncerte? Ar galėsit? Na, parodykit. O garsiau? Šaunuoliai, leisit. Palaukit, ploti tai jie galės. O dainuot ar galėsit? Nesigirkit, aš toj patikrinsiu. Gerai. Taip, dabar kai pakelsiu šitą ranką, tai visos mergytės ir mamos ir močiutės turės sakyt le. Le. O kai pakelsiu šitą ranką, tai visi tėveliai, berniukai, dėdukai turės sakyt bi. Na, pabandom. Le. Ui, dievuliau, kaip gražu, kaip muzikiniam teatre. Na, gerai. O vyrai, neapsikiaulinkit. Neapsikiaulino, apsiavino. Man atrodo, kad čia sakė mamytės ir mergytės, čia man atrodo sakė. Ne, čia berniukai tokiais silnais. Tėveliai, na dar kartą. Ne vieno vyriško balso reiškia, tik mamytės ir vaikai. Na kągi, jeigu vaikai gali dainuot, padės Evelinai, tada galim pradėti koncertą, ar ne? Taip. Gerai, laikyk tuomet šitą mikrofoną, o aš pažiūrėsiu, kas čia parašyta tavo šitoj papkiai. Aha, reiškia tai pirmoji dainelė, kurią dainuoja Evelina, sparnuotas vasaros žirgas. O muziką šiai daineliai parašė Julius Siurbis, o žodžius poetė Nijolė Laukavičienė. Ir antra dainelė šitų pačių autorių yra Vasaros išdaigos. Žodžiu, Evelina tikriausiai labai laukia vasaros ir abi dvi dainelės apie vasarą. Pasiklausykit.
Aš noriu pasveikinti tave, kad tu visada būtum tokia graži. Ir kelias visada tiesus. Ir kad žydėtum kaip šitos gėlės. Labai labai ačiū. Šešėlių
Gėlių neduoda. Thank you.
Matau, kad visiems labai patinka Evelinos dainelės. Evelina dabar jums padainavo kompozitoriaus Juliaus Siurbio ir poetės Nijolės Laukavičienės dainelę Svajonių miestas. O, jau dekoracijos paruoštos. O žinot, kam tos dekoracijos? Taigi labai labai gražiai daineliai. Ta dainelė vėlgi parašė kompozitorius Julius Siurbis pagal Martyno Vainilaičio žodžius. O ta dainelė vadinasi Uodo muzika. Vasara tai netoli, tuoj pradės uodai zizent. Oi, kaip jie skaudžiai gelia. Na, bet kokia ta uodo muzika, paklausykit, kaip dainuos Evelina ir šoks šokių kolektyvas Krislas. Vadinasi Gulbelė. Jinai yra parašyta pagal rusų kompozitoriaus Piotro Čaikovskio Gulbių ežero baleto muziką ir tekstą jai parašė poetė, kuri visus tekstus rašo pagrindę Evelinai, Nijolė Laukavičienė. Su dainuojančią dainą Evelinai šoks
muzikinio teatro mažosios balerinos, kuriuoms vadovauja Irena Ribačiauskaitė. Taip pat padės dainuoti Lašeliukai. Su šia daina Evelina 2000 metų festivalyje Laumės juosta tapo perspektyviausia dainininke. Ir...
Čeliukai jau draugauja 2 metukai. Bendri projektai, bendri koncertai. Net ir mokyklos visai greta viena kitos. Ir tankiai Evelina per pertrauką atlėkė pas Lašeliukus, išgeriam arbatos, pasišnekam. Nuostabu, Evelina, šiandien. Ir norėtųsi, kad tavo gyvenime būtų visada tiek blizgesio, tiek nuostabių draugų, tiek nuostabių žiūrovų ir tiek aplodismentų. Sveikinam tave. Ir linkime, kad bendri projektai lydėtų mus kartu. Evelina Škivaitė. Sveiki, brangieji. Šiandieną mes dar nesimatėm, todėl nuoširdžiai visus noriu pasveikinti su ateinančiu pavasariu. Na, jūs jau pailsėjot nuo mūsų, mes pailsėjom irgi. Taigi prasideda antroji koncerto dalis. O jas metais tapo dainų dainelės laureatė. Evelina ne vieno konkurso yra laureatė. Štai čia aš susirašęs nemažai. 2000 metais dalyvavo konkurse Papūga 2000. Ten užėmė 2. vietą. 6 metus iš eilės ji dalyvauja Palangoj vasarą vykstančiam konkurse Laumės juosta. Ten irgi užima įvairias vietas. Mokosi Evelina viso labo 7 klasėje Dainavos vidurinėje mokykloje. Na tai tiek šykščių žinių apie Eveliną. Man atrodo, kad daug apie ją šnekėti nereikia, nes jūs puikiai žinot ir pažįstat šią mažąją solistę, dėjo jau turbūt nelabai mažąją. Na, o dabar ir vėl svečiai iš užsienio. Taigi, Solveiga iš Mažeikių. Padainuos dainelę Vaikas ir pasaulis.
žingsniuoja vaikas per žalią pasaulį. Žalia nusmingų žiedų ir lapų, žalia nuo būsimo ilgo gyvenimo. Vasaros saulės šviesos vaikystės. Eina vaikelis per žalią pasaulį. Eina ir šypsos visiems, kas sutinka. Vis dar nežinau, ką reiškia žalia pasaulį, žalia nusmingų žiedų ir lapų, žalia nuo būsimo ilgo gyvenimo. Vasaros saulės šviesos vaikystės. Thank you.
Apsivok ir sakyk, kiek metų suėjo. 8. O, gerai, kad tau 8 suėjo. Čia tau nuo manęs tokia dovanėlė. Ir žinai, ko aš tau linkiu? Kad niekados nepasiklystų tavo gimimo diena. Ar gerai? Gerai, taigi dabar jam skiriu šią dainelę. Pasiklydo gimimo diena. Thank you.
Evelina? Aha, o jūs, mažiukai, dabar bėgit pas mamytės, tik jiem artistams sceną užleiskit. Taip, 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 bėgit, bėgit, bėgit žemyn. Na, o dabar noriu vėl į sceną pakviesti mažuosius pop-choro dainininkus, Lašeliukai, kurie padainuos Antano Česo ir Martyno Vainilaičio dainelę Dundulis Dunda. Silpnai plojat. Kaip mes ten pradžioj susitarėm? Va taip. O būtent reikia ploti šiai dainelį labai smarkiai, nes Lašeliukai šią dainelę
Kauno publikai dainavo pirmą kartą. Na, o dabar vėl šalia manęs Evelina ir jinai nori padainuoti dvi gražias daineles. Pirmoji, kurią skirsi kam? Mamytėm. Visom mamytėm. Tai daina vadinasi Mamos akys, ją parašė kompozitorius Vilius Siurbis ir poetė Nijolė Laukavičienė. O taip pat dainelį mes panašios. Šios dainelės kompozitorius Gintaras Reklaitis ir poetė Nijolė Laukavičienė. Thank you.
O dabar, brangiai, ir vėl noriu pakviesti į sceną mažąją Rūtelę iš Šilutės. Jinai jums padainuos dainelę apie uodą. Baisiai nedrasu viena. Na, orkestras. Muzika. Šuniuko širdelė. O su kuo jinai tą dainelę dainuos, pamatysit patys.
scenoje šokių kolektyvas Krismas. Koncertas eina į pabaigą. Ir už šį koncertą Evelina nori nuoširdžiai padėkoti. Sigita ir Vygaudo moliams. Init televizijos programų direktoriai Ramutė Mačikėnienė. Dienoraščiai Kauno. Spaustuviai Aušra. Studijai AR. Radijo stočiai Pūkas. Vokalo mokytojai Reginai Kabalinienei ir mano mamytei. O taip pat kelionių agentūrai Santara už kelionę į Italiją. Na ir Evelina norėtų pasikviesti į sceną kai ką, kurie tikrai labai daug padarė, kad įvyktų šis koncertas ir nori juos apdovanoti. Tai visų pirmiausiai kompozitorių Julį Siurbį ir kompozitorių Gintarą Reklaitį. Taip pat poetė Nijolė Laukavičienė. Vokalo mokė Regina Kabalinienė ir Vygaudo ir Sigita Molius. Scenoje matom kompozitorių Julių Siurbį, matom poetę Nijolę Laukavičienę, Gintaro Reklaičio dar nematyt. Ponai Moliai. O čia jums taip pat, čia tokia surprizinė dovanė. Prašom. Štai čia jums irgi tokia surprizinė dovanė. Dėkui, linkiu tau daug, daug kūrybinės sėkmės ir geros šypsenos. Ačiū. Na, tai šitie žmonės tikrai daug padarė
kad Evelina būtų scenoje. Ačiū. Ačiū tau, Evelina. Aš noriu pakviesti tavo mamytę, pirmoje scenoje. Kažkaip visi ją užmiršo, iš tikrųjų jos dėka čia šis renginys įvyko, ši nuostabi šventė. Mamytė, galima į sceną? Erika, aš Kaimienę kviečiau. Thank you.
brangieji, viskas, kas gražu, labai greitai baigėsi. Baigėsi ir šios dienos koncertas. Prisiminkime, kas jame dalyvavo. Tai šokių kolektyvas Krislas. Poros Lašeliukai. Muzikinio teatro Mažosios balerinos. Solveiga iš Mažeikių. Mažoji Rūtelė. Ir žinoma, Evelina Škimaitė. Beje, galite įsigyti ir mano kasetę, naujausią kasetę, kurios pavadinimas Veidrodinė karalystė, ir kompaktinį diską. Taigi, o vedė, šiandien šį koncertą dėdulė Klaunas ir mano dėdė Rimas Tamulevičius. Ačiū.